Čia nepagauni. Sveiki. Į sveikatą. Mažai dar kažko čia visų. Labą dieną. Taip vangiai rengėsi. Tava. Rimtai pasiruošę. Klauso. 3, 4. Nepatogu su tokia mažytė. Gyvoja Vilnius. Tai gyvoja Vilnius. Labą dieną. Labas. Taip visai Labas. jaukiai. Labas. Visai jaukiai. Padraugausim ar ne? Tiek to. Sveikas. Mes pernai irgi matėmės, ne? Ne? Ne. Pernai nebuvo. Čia aš Paša citat. Taip. Sveiki. Paša citat? Taip. Aš jį sutrumpintai prie kitų vadinu acetoną. Acetoną. Man patogiau. Galima Paša. Paša Maša. Paša Maša. Paprašiau. Kaip? Pokis filmuoja. Darbas vyksta. Habo nėra, suburbano nėra. Iš Vilniaus žmonės greičiau atvažiavo. Oi. Dėmesio reikia. Aha. Iškivės per stiprus gal. Nu, Ne, šitam neturėtų būti. nu, dar toks normaliai, dar tokį laiko jo. Bet viršų stipresnės būna, pakyli į viršų, čia nėra vėjų, pakyli į viršų, o, vėjas stiprus rašo. Nu. Namo leis. Noriu namo. Nu. Connecting, nu tai, o, ir vėl kažkoks bagas. Nu, susikonektina. Labą dieną. Tu reikėjo naudoti. Vicinai, nifiga, rytoj nesinaudok. Taigi lakas gaudysi iš oro. 3 baterkės, 3 lapės. Lapinas numeris 1. Žinok, tu anksčiau atvažiavai iš Suburbano. Keista. Keista, kad iš viso atvažiavo. Čia nieks negirdėjo. Tai kur jis dingo? Ter už mašinų. Dėjo, tai. Šneka. O, sakau, prisidirbęs, ne kitaip. Jo, nusidėjęs. Ateinam jau. Ko čia pasislėpė? Taigi sakė, kad kažkur tai slėptis man kažkur, aš nežinau. Mes sakom, gal tu nusidėjai kažkam, tai jau. Ne. Labas. Sveikas. Tu sakai, kad kas važiuos, aš tai su to nevažiuosiu, su ruliu važiuosiu. Ta prasme. Kaip tu čia tai? Tai tu ne Lapinas? Aš Lapinas su ruliu būsiu. Nu, tu pizdini dalyvis, tu supranti, ką darai. Konkurencija mažina. Nes ger. O, jau prasideda, pažiūrėk, jau neiškintai iki ryto. Juos vegdais dabar eina nusiplaukti. Mes apsikabinom, tai biškai. Senai pas tave šitie va. Persirank. Atitinkamai taškus susidėjai. Jo, ne, aš nesu šitą mašiną dėjau. Tai būtų tokių dovos gatvėje.
Labas. Aha, tu gerai Dacia benzina. Klausyk, gal paskai mašiną vedamės. Nu tai kokį greičiu tai ne tik laiko. Aš be vaikų, aš kaunų sakiau viską 10 km. Bet ten kažkaip nesigavo, kažkas nesigavo. Planas kažkas ten gauja per. Man rodos, kokį penktadienį susirašinėjom, kad taip aš sprendžiu. Navaras kažkoks. Įjungta viskas. Į kabelį. Labas. Tomas. Labas. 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 Sveiki. O, labas. Sveikas. Labas. Sveikas. Sveikas. O, labas. Labas, Jonas. Bent ne vienas būsiu. Klausyk, čia Subarikų mitas. Mano remonte. Ne BMSų. Gerą dieną. Brangiai kainuoja. Turiu, sakau, brangiai kainuoja. Reikia starto vėliavos. Jis nepastebės gal ne. Skirtumus iš karto surasti. Nu pernai mes, žinai, turėjom tokias vienavytas. Rūkė ir mane. Šeimininko nėra. Skaičius. Baliaus nėra. 632. Atsiprašau, daugiau taip nedarys. Tik nedainuokit gerai. O, jau viskas. Jau? Dainuot galima, ašarų nelieki. Tai visi, ne? Ko tu čia atėjai? Kas tave kviečia? Kodėl to netirė? Žinok, be šito iš jūsų klausyti sunku labai. Vos vicina neišjungi. Vis tave įrašyt? Jau labai kaupėsiu, kai pasakysi kažką čia. Ne, aš galvoju, kaip čia neapsiverk dabar 10 metų. Ką tu čia stebi? Tai ne tau. Ačiū, kad susirinkot šiemet. Gera kalba! Ačiū. Šiemet, kaip nekeista, organizavom beveik visas klubas, išskyrus vieną žmogų. Nepyk. Ne, Habai viskas tvarkoj. Ir šiemet turim ką? Klubo gimtadienį 10 metų, atkurtai Lietuvai 100-metis. Tai mes jau taip ir... Pakartok, aš nefilmuoju. Я записываю и будет, пожалуйста, помедленнее. Tai šiandien yra, ne šiandien, šį savaitgalį yra praktiškai 4. šių metų mūsų klubo renginys, kuris jau toks bus didžiausias ir kasmetinis kitais metais Haboje, ne? Būtinai. Taip. Tai ta proga mes turim biškį truputį dovanų. Aš sakiau forume ilgą laiką, kad bus daug staigmenų. Tai bus 3 staigmenos. Viena staigmena visiems, bet jinai liks visada pas mane. Čia tavo maikė. Arba kažkas kito. Liks kabot ant sienos. Pas tave? Ne. O trečia staigmena iš principo yra surenkama, jinai gali keliauti bet kur į bet kokius mūsų renginius, bet jinai liks mūsų... Bet į užsienį, ne? Mūsų kieme liks. Tu vadint, pirmus 5 buvo, kaip suprantu, Jaroslavas. Ką tu ten į Juozą rodai? Norvegas. Ai, Norvegas. Jo, Norvegas buvo, o paskui tu perėmei, tai, bet vis tiek tu esi mūsų kamienas, tai ačiū tau. Niekas nieko neėmė. Ačiū tau už visus šitos 10 metų, už visus grandmytus, kurių čia buvo, kaip suprantu, daug ir didelių, ir mažų, ir smagių. Ir labai. Tai mes turim porą dovanų. Tai Vicinai, išskirtinai tau, šiandien iškelsim tavo kieme. Aš dar negrįžau iš Karelijos. Nieko tokio, grįši, kai pamatysi, iškart grįši. Iškelsim 6 metrų vėliavos stiebą su nauja mūsų klubo vėliava. Tai
Vėliavą turim. Įsikėliau, tai jau čia dabar bus. Vėliavą turim čia, o stiebas yra 6,2 metro, atsiprašau, va čia, tuoj pat iškelsim. Turėsi pareigą per pusę metų, po pusės metų atvažiuosim patikrinti, kad tu įbetonuosi tą gilzę, kad nereiktų pagrindos. Kad nereiktų kilnot, žodžiu. Tai turi pusę metų, ne, kilnot tai galės. Ateities kartom. Jo. O kadangi 10 metų neprapultų taip, kad tiesiog, ėjo ir praėjo, kaip kokie 5 metai, ar 7 ar 8, mes šiandien atidengsim memorialą. Memorialas brandintas. O tai to gal asistenčių reikia? Ne. Memorialas brandintas kokius 4 metus, jį pradėjo toks Tomazas iš Jonavos, kuris dingęs, aš jam paskambinau, parašiau, jis sako, retai užsuku ir žodžiu, gal kažkada pasimatysim. Kitą modelį nusipirkome. Tai matyt. Tai jis perduoda visiems linkėjimų ir mūsų toks bendras darbas, ant kurio aš paprašysiu per visą šį savaitgalį su mano pagalba pasirašyti. Pasirašysit savo slapyvardį forume, jeigu tokio neturi, tai kažką tokio, ką mes būtinai atsiminsim, ne? Tai pavyzdžiui, hubas. Nerašykit milžiniškom raidėm hubai. Arba milžiniškam, arba visai nieko nerašau. Tai aš pats parašysiu šitą. Tai Tai paskui prieisit prie manęs šį vakarą, rytoj vakare, rytoj iš ryto irgi turėtumėm daug laiko, aš pabandysiu anksti atsikelt. Geriau vakare, geriausias. tik nesudeginti. Ir pasirašysim, žodžiu, išdeginsiu ir turės Vicinas vėlgi pareigą per ten buvo pusę metų. Irgi betonuot. Tai per pusę metų, ne per pusę, per metus, Vicinai. Viskas ant manos. Nes tu nieko nedarai šiandien. Taip, tu sakei, velniop hubai, aš tavęs nemyliu. Nu, Aš važiuoju. Sako, užsikniskit, darykit, Taip. ką norit. 10 padarėm metų, dabar jau. dzin, man karjerija svarbiau. Nu, ir padarėm. Ir padarėm. Tai dabar metus laiko turi šitai lentai paruošti, impregnuot, nulakuot, aš nežinau kaip ten daroma. Ir tiesiai ant savo sodybos sienos ten turėsi ir pritvirtinti. Bet tai trebos negali parduoti, taip išeina Taip. metus. Ir įkeis negali. Nebent Tomui, nebent Tomui. Ir turėsi nulakuot, kad daugiau niekas negalėtų pasirašyti, kad būtų kuriama nauja istorija. Reikia paskambinti tiem draugam dar, kurie nori pasirašyti. Tai rytoj dar kažkas. Draugai pasirašys tik tie, kurie yra ir tie, kurie prisidėjo. Taip kad čia... Mesgi negalim rašyti visų narių, kurie buvo. Tarp kitko, kadangi labai skambinau visiems, norėjau, kad būtų seni dalyviai. Dėja, nei Eugenijaus, nei Goildo, nei, nežinau, padėkit, kas ten senus atsimenat. Jonas žadėjo atvažiuoti. Kuris Jonas? 7-2, kur. Ne, tai Jaroslavas. Jo, Jonas 7-2 tai turėjo būti. Ir Habas ten man rašė, kad bus. Jaroslavo gaila nėra, žodžiu, visi užsiėmė, visi komandiruotės, visi mokymuose, niekas negali ateiti, tai atvažiuoti, tai negali, visiems linkėjimai nuo jų. O čia ta trečioji staigmena, kuri yra visiems, ypač seniems dalyviams gaila, kad jų nėra, bet liks pas mane. Gal supratom schemą. Nes Hebra sakė, Tomai, taigi to nereikia. Tai taip 5 metus ir brandinau. Tai švariom rankom visą vakarą, visą šį Grand Myto savaitgalį. Kviesiu pasižiūrėti mūsų pirmų 5 metų foto istoriją. Kažkada aš rinkau prieš 4-5 metus nuotraukas iš visų, kiek įmanoma, iš pirmų 5 metų. Tai ką pavyko atrinkti, ką pavyko datas, kiek atpažinti, nors ten buvo daug netikslumų. Vietos irgi vienur rašo Pabradė, kitur ten kažkokia Utena ar Zarasai ir neaišku kur. Kaip? Tu buvai Nieko neklausiu. Tu kareliai. nuotraukas nedavėjai, kompaktų man siuntėjai. Taip kad čia yra mūsų pirmų 5 metų istorija. Taip kad kas prisimins, tas pamatys ir kitie 5 metai tikiuosi bus dar spalvingesni. Ir dar didesni. Tai visos šitos 3 staigmenos, Vicinai, ant tavo pečių gula žiauri atsakomybė. O dabar vakarėlis įsibėgės
Habas eis toliau spausdinti visus reikalus. Suburbanas pamirš, ką jis daro, o Bokis toliau taip filmuos, kol mes iškelsim vėliavą ant laikino pagrindo. Dabar tas laikinas pagrindas, aš noriu pasakyti, kad aš jį per sekmadienį pasiimsiu. Su savim. Taip. Ir kotą. Ir kotą. Tai ačiū visiems. Justina negi laikys. Dėja, gaila, kad tiek susirinkę. Iš praktikos gali pasakyti. Tu ko, kaime nebuvo? Aš pirkį eidavau daržnikai, būdavo, viską rūkydavo vyniai, eini ir vynys tai. Praeina, va čia smagiau. Čia... Fotografuot pro šitą galis? Leisiu pabandyti, aš nebandžiau. Tokį feitišą tai... Čia man technika primena. Kelsim. Irgi. Nu, parašyta instrukcijoje vėjui daugiau nei 15, man atrodo, esant reikia nuleisti vėliavą. Nu, bet tai čia visur. Ne, tai vėliava, o kotą. Kam tau kotą leisti? Tai aš čia, sakė, reikia išrinkinėti. Tu durnas. Dažniausiai nerūdinti. Patiko bumbulą. Ne, ta bumbulai gerai. Ir kur tu dėsi tą bumbulą? Pas Suburbano mašinoje 3 bumbulai gale. Tai kelsiu kitą vėliavą. Gerai paieškojus, dar galim 5. Daug kokį čia mazgarį išti. Čia rimtai kažkokį specialų mazgarį grįžti? Nu, čia belė kokį spėjau. Bazuka. Kai išsiaiškinsim viską, tada jau antrą kartą, kai darysim. Tai ką, tu viena? O aš kitą? Šiaip tai vėliavos visada ryte kelia, čia kažkaip tas viršėjai. Tiesiog ryte nebus sveikatos matyti. Ne, kelia valstybinės vėliavas. O čia kadangi klubinė, tai galima... Taip pat ryte keldavo. Įtampas, ne, už čia jisai. Taip, bet tau nesvarbu. Praktis. Kaip aš iš vis čia atsidūriau prie tos vėliavos? Nu, kaip visada, vėliavas kelia labiausiai nusipelnę. Arba nusikalti. Aš jums sakau, kaip aš čia atsidūriau. Tai jau viskas? Ne, nu, tai man vis tiek reikia kažkaip pažiūrėti, kur. Pusę milijoną. Buvo panašiau. Raptoris. Ai, Tai pažiūrėsim dabar. Jis nestovės gražiai tą vėliavą. Stovės dabar į... A. Reik pagaliukai kišti. Ne, vėliavą negražiai. O kaip dabar nuleisit? Žinai, aš tai Čia turi būti dar vienas ratukas pagal idėją ir Jo, bet jo čia nėra. vyklose būdavo. Tai va, kelia. gražiai kamta. Tai čia vat ratukas. Tai va tokį turėjau, žinai, variantą. Tik tai tada, kaip sakė, iškai trečiai mes uždėjom, ne tą pusę. Tai nes persipinus virvė dabar. Ne, Ta galą, kur aš gerai. pyniu, rašiau, apačioje turėjo būti viršui tas galas. Jo, biški sukeist vietom reikia. Nebūtų ta virvė persipinus tokia, jeigu gražiai uždėšim. O palauk, o gal... Tai užveskit visi variklius. Kad būtų biški, jo. Štai kaip plazda mūsų vėliava. Va, taip. Tai kur vėjas? Nu, ar gerai, va, Nes, Ir dabar įtempė, nu jo. nes sakau, kada buvo vat stovyklose, vat ten dar vienas ratukas pririšė ir tiesiog sukinėjo pirmin atgal. Ratus. A čia jau kaip nori. Šito ratuką pridaryti. Gražiai užrišo dabar. Bet nežinau. Ai, baterį pakeisti. Tai viskas. Ai, nu tai ir įsikrovė, nu. Ne, žinok, battery depleted. Galvoju, na. Tu turi reikia eiti susidėti. Tai kad biškai neveikia. Turiu, bet neveikia. Sabo! Viskas gerai, nedarykit čia spaudimą, Eik mano tu vairuotojui. tylėk tu ten, kodėl vagi ekipažus?
Kodėl nedalyvauji? Ai, nu tai reikia padėti draugui. Ai, Tai jau tas buvo tada neaktyvus. Jau ir ten pat vietos, kur aš būčiau pasakęs irgi. Duokit suvalgyt man pomidorą. Nieks čia ne, aš... Žiūri. Nei žemėlapių popierinių gavom, nei šitą. Daugiau? Ne, popierinių. Ne, ten visi centrai griebė. Griebė ten. Nebandėt tiesiai per ją važiuoti? Per daug laiko galėjo ten užtrukti. Koks jūsų numeris? Antras, ne? Antras. O, aš kitaip maniau, kad jis nesuskamba. Tai jau reikia popierinių, juodai baltūno. Nereikia. Ką tik ant jūsų tėvo užsiro, pamatėt ar pagal koordinatės? Pagal koordinatės? Фусак. Mums reikia čia kažkur jau įlysti, kad mes galėtumėm daeiti. Tai gerai, kad čia pastatyti pačiu. Galim visus koordinatės nes užkilti ir paskui paleisi atgal, kai mašinos nesimet, nes jie irgi žemai supranta, Ką aš padariau? Atbėg, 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 atbėg. Atbėg, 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 atbėg. Ateik čia. Ateik, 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 ateik. Ateik. Bėgam, bėgam, bėgam. Alio.
viršūnę. Ateik čia. Tik. Girdžiu. Ai. Labą dieną. Ką? Kas pats stovi? Čia ne ta vieta jau. Jau pakeitė? Pakeitėm. O mes sekam. Mes jau palengvinom lembą. Kaip sekasi? Normaliai. Dabar važiuosim tašku. Bėgo tai labiausiai gali pas šitas. Subarikas, va tas tai lėkia. Nu ir užlėkia, ir čia jisai varo, matau dulkės lėkiuosi. Traktorius, bet jisai važiuoja traktorius ir stabdo mums, bet lėkia. Tai pasitraukė šiandien. Bet paimėt, ne? Ką? Paimėt jį? Jo. Visus paimėm. Ai, visus? Jo. Nu va, šaunuolė. O kiek už paprastą tašką? Taigi ten parašyta. Po slešo yra. Už brūkšnio yra kiek taškų. Pirmas yra taško numeris, slešas. A, jau ten taškai. O ten taškai kiek už tašką gauna. O už lapės? 30. Čia labai daug. Jei visas surinkut, viskas galit važiuoti. Viskas jau važiuoti vietą. Gerai, iki. Bet jie mums matai gaudo. Aš nesvarkoju, jau netoli buvo. Gerai, kur mes varom? Nesiskaito. Lapinas mūsų gavo, ar? Taip išeina. Tiesiai nasrot. Dėkui. Kokie? Kaip prasilenkėm dabar? Čia galim pasitraukti, manau. Ką sakai? Mes galim. Geras. Nespėjau. Nes tu labai greitas. Sakau, lapų geriau būtų pasirovęs. Ten varo. Ja, dabar važiuosim. Man negaudai dabar? Nu. Mes jau seputę apuokų sakom, važiuojam nieko, čia nėra judesio, nėra laro malų. Pakilimo takučią, kai dėjom irgi nurodo, kad ten kažkur tai.
Šiaip tai 5 minučių per mažai stovėt, kol daina žinutė. Mažai. Lieka 4-3 jau. Mes tau pernai tą sakėm. Ir po 10 stovim ir... Sveiki! Ateikit pasirašyt. Jūs ką žvejoja? Aha. O kodėl mes žinutės negaunam? Blogas ryšys turbūt. Tu pirmą žinutės jūs, ko paskui eik jau reikalus tvarkyt. Kažkaip nežinau, vienintelį žmogų, kurį reikėjo gaudyti. Tai žiūrim, kad rašo žinutės, viena po kitos tik eina. Kas? Iš mūsų ne. Bet kiti rašė. Mes ne, mes kultūringi. Ai, nu tai jau. Mes atminusuosim laiką iš jūsų už tai. Jeigu tai praustis jau negalima nieko. Mes dar taško nespėjame išsiųsti. Tai va. O jūs jau kurva tai galite. Gerai, kad padangas tokio rašto, tai pagal padangas atsekėm kur. Pėdsakai sekėm tave. Vienintelį. Visi prisidavė faktiškai patys. Va šitą gaudyt reikėjo sekti. Ir dabar galėsit ramiai išmaudyti. Tai jau mes čia paskutiniai. Bet aš dar šitų koordinačių neišsiunčiau. Sakau, užbėgsi už akių, žinai. Dar daug jūsų liko? Jei sąžinės neturit, kur kiti, ateikit, pasirašysiu aš. Kiek liko tavo žmonių dar? Aš nežinau, nesiekiau, žinau. Ar man, kad ryšių nebuvo ir visko. Dvi koordinatės iš tos pačios vietos. Buvo, kad iš tos pačios, nes mes momentu nesusilaukėm žmonių, blemos. Nu tai varom tada. Siūlyčiau, sakau, būtinai tą pirmą. Bet turbūt priekį buvo įvažiavę, ne? Tenais į tokį, nu, negavit kažką. Jo. Priekį įvažiavę, gal ir sukot, ne? Jo. Lembanis. Bet ir... Tik įmidžuotojai pagal pėdas, Gerai, einu tada įvažiuojame. Gerai, varom. Visi surenga čia mumis. Tik sustok ir... Eik čia paštai. To yra video medžiaga. Įrodymai. Kur kėgliai? Aha, nuo šitos pušaitės iki tos, kur ant kalniuko pušaitė. Šitos. Jo, tokia atkarpa
stop juos. O tau užteks juostos? Jo, čia 100 metrų, tiek. Pas tave juostą, Deivi? Jo. Gerai, tiek gerai. Čia reikia užtvert. Kur? Čia. O čia nevažiuos, pala? Čia nevažiuos. Nevažiuos. Žinai ką, aš einu nuo ten ir pažiūrėsiu, kur kėglius. Du kėglius, du tai padėti ant starto. Ant starto? Jo, du kėglius. Tai gerai, ten važiuosim, bet ten toliai eidam. Ja. Ant starto vieno užteks, ai, ant starto paskui išvažiuoti. Ja. O tai, ai, neužrišai juostos. Kur? Tai man juostos reikia, kad jisai duotų. Čiučikai. Užteks juostos? Čiučikai. Čia, nuo šitos gali. Iš čia, iki šitos. Nedėk šitą, uždėk nuo tos puselės iki šitos puselės. O kam iki ten? Taigi va čia nieks nevažiuoja. Ką tu šneki? Taigi va čia bus užvažiavimas. Tai užvažiavimas, tai paskui va rulio mašiną atitversim. Ir šičia, kad nenustuk. Žiūrėk. Užtek. Čia va turėsim važiuoti, ne? Nu va pro šitą pusę. Iki tos mažytės pušelės juostą ir viskas. Tai pro šitą pusę, bet čia reikia atitvert, kad neužvažiuotum.
Pailgina biškį, ką? Matau į metrą, ten Ramu dabar.
Tai kągi, prašyčiau visų dėmesio, Artūrai nebevalgyk. Išjungkit muziką. Iš tikrųjų labai dėkojam. Muziką išjungkit. Neišjungsi. Duokit plytą išjungkit. Iš tikrųjų labai džiugu, kad dalyvaujat vis kiekvienais metais, vis jūsų daugiau, aišku, finansiškai tai yra kai kam sunkiau. Bet prizai nuo to nekenčia. Turim šiemet daugiau steigėjų, nevardinsim, ten labai didelis sąrašas jų. Ir norim pasidžiaugti, kad stipriausiai yra čia tarp mūsų, susirinkę, kurie galėjo važiuoti savo jėgą, jie atvažiavo ir paėmė savo pelnytas vietas. Jeigu norite apeliuoti dėl taškų skaičiaus, tai jau praėjo tas tarpas, galite nebesistengti. Be prošvaišių. Džiugu, iš tikrųjų, galim pradėti nuo paskutinio ekipažo, kaip ten visi pradeda, tai mes ne. Šiemet pradėsim nuo labiausiai nukentėjusio ekipažo. Aš su Boksydai, kodėl jūs Labiausiai turėjom tokį įvykį, kai ten parašo man žinutę, nebesiūs man koordinačių. Nebevažiuosiu, važiuosiu savo malonumu. Būkite atsargus visi. Jo, o posūkis iškrito, tai ten, nesupratau iš tikrųjų, lygioj vietoj stresas. Tai iš tikrųjų, Tomukai, kuris tavo ekipažo numeris? 7. Tai tu esi 16 iš 17. O. Tai... Dar kai tokios būklės visai neblogai, mes jau specialiai įsteigėm šį vakarą prizą, kad tu galėtum savo depresiją numalšinti turinyje. Ačiū. Jau turim tokį vargšą, kuris nedavažiavo iki čia. Taip jau gavosi, kad po greičio ruožą, kurį mes sugalvojom tokį nekaltą, jisai nebeužsikūrė mašinos. Ir Dariui įsteigėm tokią taburetę, kad jis galėtų atsisėsti tiesiog ir pavalgyti. Jeigu mašina jau nebeužsikūrė, tai ką darysim? Taip ar taip jau. Nu, jau tiesiog. Pagalvot, kad... Bent jau galės ramiai pavalgyti. Ir čia Dariui įsteigėm hubui, kad perduotų. Čia prie labiausiai nukentėjusių. Kažkuris ten iš tų. Toliau paskutinės vietos laureatas yra 12 ekipažas su 30 taškų. Tai kas tau ten dabar nutiko, gali pasiaiškinti ką? Nieko, viskas tvarkoj. Galėsi prisipūs, 2 atmosferas varo. Laimingai. Be šturmano, ganėto vienas. Drąsus vaikis. Nu, tai reikėtų įskaityti. Komisija jau buvo, tuo tarpu komisija jau nusprendė tenai. Toliau 15 vietoj turim 13 ekipažą. Čia vienas likus. Ką padarysi? Tavo stabilizatoriaus trūkė tau nepadėjo. Tau irgi pagodas priziukas. Šioks toks. Prisipažinkit, kas vairavo. O greitų minėm? Irgi aš. Tai gerai, tada tu ateik berniuką palik. Šitoj vietoj tai mes norim tave labai pasveikinti, nes turim iš viso klubo turbūt vienintelę moterį, kuri važiavo greičio ruože, kuriai rankos nedrebėjo. Ir kuri surinko labai daug taškų iš tikrųjų, 109. Tai čia taškų... Ta proga norim mes tave apdovanoti virtuvės valikliu. Kaip tikrai plytelę nusišveikti. Prožektorių, kur pasižiūrėt, kad ten plytelės tarpas būtų. Nu, apie mašiną irgi pagalvojom. Malonu, čia tėčių bus. Ir porą į ratą. Prašom. Dabar gali ateit padėti mergaitė. O kuri čia vieta? Dabar gali ateit. Taškais, kuri čia vieta?
Čia 14. Toliau 13 vieta, 10 ekipažas su 103 taškais. 10 išvažiavęs Baronas jau į Vilnių. Jam pagodos priziukas putos į ratus. Su boksida įpareigosim perdos. Sekantis yra 3 ekipažas su 12 vietos taškais 108-2. Kas 3 ekipažas? 3. Kas? Kas 3? 20 spaudė, mačiau, stipriai, bet nepaėjo. Tik tai 11 vietoje likote jaunuolį su 185 taškais. Galite ateiti atsimti savo prizą arba iš gėdos galite atsiųsti šturmą. Sveikinam už pastangas. Vairuotoją kitą kartą biškį pajudinkit greičiu. Greičio ruožė šiaip tai vidutiniškai. Vidutiniškai? Bet jau grėžia, tai jau. Taip tik atrodė fiestos ten. 10 vietoje 9 ekipažas. Tarp kitko vienu tašku vicina vaikė. Jo, jeigu Vilniuką pagauni, tai labai gerai. 9 ekipažas. Koksai? 9. Taip pusiau taip išvažiavęs. Darė už šturmaną. Tai dabar katram putas duot. Jam meškiukų jau ausis pripūsė. 2 atmosferos susimerkit. 9 vietoje 18 ekipažas. Subaru LT. Dėkui. Laimingai, kad kitą met geriau būtų. Teko atvažiuotum normaliu Subaru. Kas prašneko? Tarp kitko jis tave aplink. 8 vietoje 5 numerio ekipažas. 214 taškų. Šiaip tai maladėt, kad ėmėt maksimą ir iki. Alaus neatvežė, atimkit. Įsileisit, kai reikės. Vienas iš geriausių Opelio ekipažų čia dalyvavusių. Tai ne pats geriausias. Vienas iš geriausių. Vienintelio Opelio. Nes mačiau kieme dar Opelius stovi. Jei galės eit konkuruoti. 7 vietoje 16 ekipažas. 16 ekipažas. Mes, točno. Gasidėk, aš prieisiu. Sveikinam. Iš tikrųjų, mačiau, labai daug pastangų dėjot mane. Taip, labai, ypač tave. Išvažiavot, sak ir yra. Aš manau, kad pirmam kartui tai labai gerai, 7 vieta. Tai. Kaip debiutuojančiam, tai čia iš 17 7 ledas. Ačiū. Sėsk 2. 6 vietoje, tokioje garbingoje, turim 14 ekipažą. Mindaugą. Sorry, mūsų biudžetas iki 6 vietos nedalipo aukščiau. Pradžia buvo labai gera, kada mus pats pirmas pagavai. Sveikinam. Ačiū. Prispūsiu. Kitą kartą kaip mašinas nečėdink. Bus geriau. 5 vietoje. Aha, tiesa, jeigu įdomu, Mindaugas surinko 223 taškus. 5 vieta 231 taškas, 8 ekipažas. Nikoliukai. Sveikinam. Kažkaip slaptai. Gerai. Gero kelio. Skaičiuoju, ne? Tai važiuojam jau. 4 vietoje, kiek taškų, vieno daugiau negu Mykolas. Sekundžių tikslumas. 19 ekipažas. Kieša. Šiaip aš tau norėjau prizą įteikti stabdžius kišę, bet sorry. Neturėjom. Pabandyk šitą gal išeit. Pabandyk įvaryti į bakelį. Į stabdžius? Tikrai sustos. Mes jau radom. Ne. Ir prasidėjo linksmiausia akimirka.
Šiaip tai iš tikrųjų norėčiau padėkoti dar organizatoriam, kurie prisidėjo, prisijungė ir pasistengė, kad mūsų visa šita fiesta įvyktų. Tai chebra, jeigu varysit ant kelmo, nepamirškit, kad galit insipūstų. Galim jiem paploti ir padėkoti už visas pastangas. Kad bent po 10 taškų sudėliojo. Pertraukat, reklaminė pauzė. Ir trečioje vietoje turim antrą ekipažą, kuris surinko 253 taškus. O tai kur jūs gavot baudos? Už ką? Ką padarė? Za što? Norim pasveikinti jūs. Stengiatės, bet mes kaip ir minėjome, esam teisingi, bet griežti. Minučių klausimų. Indų valiklis jums irgi dovanų. Numerį, kad nepamestumėt, prisiklijuotumėt normaliai. Ir atrabotkės įsipiltumėt. Laimingi. Tai gali palikti, jeigu nenusineši. Antroje vietoje turime ekipažą, kuris įsiveržė. Šiaip tai geriau būtų antifrizas, aišku. Už ką tai buvo? Ką tai dirba? Vėliau atvažiavo. Kuris įsiveržė per porą taškų nuo trečios vietos. 255 taškų turi 6 ekipažas. Kuris labai greitai judėjo pas mumis. Ne, tai normaliai reikia sveikinti. Labą dieną. Sveiki. Sveiki. Vakaras. Ta proga jūs norim apdovanoti. Šaunuoliukai. Ateik čia, nu ką tu visai. Ateik. Antroji vietoj. Stop. Nenugriusi? Ne. Nu gerai, visada. Čia mamai paduosi. Antra vieta. Tečių peilis. Kaip medį nupjaut. O Jėzu, kokie didumą. Sūnui, kad pašviestų, kur pjaut. O sekančiam, kad žinotų, kur traukt. Super. Laimingai. Ačiū labai. Ačiū visiems. Sėkmės. Kad taip ir toliau. Aišku, Subariką galit nusipirkti. Turim namuose. Čia, žinai, į šitą neatsižvelgiu. Liko kažkoks vienas ekipažas, kur mes ten nesuskaičiavom niekaip. Skaičiavom. Šas, Donatas ir Mikas. O. Iš tikrųjų, turbūt naujokai. Pirmą kartą ir pirma vieta. Nu, čia kaip taisyklė. Čia taip ir nebus. Sveikinimai. Dėkui. Ta proga turim indų valiklio. Žmonai. Prisipūst? Ne, pasidažyt. Turim čia, kad durelės atsidarytų lengviau. Jeigu durelės neatsidarys, nupjaut. Per stoglangį. Ir jeigu jau nebežinosi, kaip durelės atsidaryti, tada pasišviest. Dėkui. Nepakelti palik. Tai tiek lauktuvių dovanų ir džiugu, kad jūsų vis kasmet daugėja. Kiek taškų pirma vieta? Pirma vieta daug taškų, 276. Koks maksimalus yra? Maksimalus ten apie 300. 300. Galit pasivesti Prirašyme, galim irgi ir tęsti vakarėlį. Ačiū!